Truputį noriu papasakoti apie mūsų vaikystės schemas ir kaip galima, jeigu atpažįstame, kad mūsų vaikystė paliko tam tikrų schemų mumyse, kaip galima su jomis dirbti. Ir schemos terminas yra terminas naudojamas schemų terapijoje ir kas yra schema, tai yra kaip tam tikras šablonas. Ir kaip mes įvardijame schemų terapiją, kuomet aktyvuojasi mūsų vaikystės schema, tai reiškia, kad mes į dabartinius savo gyvenimo įvykius reaguojam pagal tą patį šabloną, kaip išmokome reaguoti savo vaikystėje. Ne, tai tarkim, vieną pavyzdį duosiu, jeigu man vaikystėje susiformavo paliktumo schema, tai yra baimė, kad nutruks man labai svarbų santykiai. Ir ši schema yra gana dažna, paskui aš truputį papasakosiu, dėl ko jinai gali susiformuoti. Bet jeigu aš turiu šitą šabloną, turiu šitą tarsi šabloninę baimę, kad mano labai svarbų santykiai bet kada gali nutrūkti, aš ir būdama suaugęs žmogus galiu labai stipriai reaguoti į bet kokius požymius, kurie, man atrodo, gali byloti apie santykio nutrūkimą. Pavyzdžiui, jeigu užsimezgė kažkoks man svarbus ryšys, man gali būti labai baisu, jeigu žmogus neatsako į mano žinutes keletą valandų ir gali kilti mintys, gal tam žmogui kažkas atsitiko, gal tam žmogui jau nebeįdomu su manim bendrauti, ar dar kažkokios mintys, kurios atspindi mano baimę, mano vaikystės šabloną, kad man svarbus santykiai gali bet kada nutrūkti. Ir šią vadinamą schemą, paliktumo schemą, dažnai turi žmonės, kurie iš tikrųjų vaikystėje išgyveno svarbių santykių nutrūkimą. Tai gali būti tie atvejai, kuomet arba mamos, arba tėčio žmogus neteko vaikystėje. Arba gali būti ir taip, kad mama ir tėtis buvo, bet, pavyzdžiui, svarbiausias žmogus, prie kurio vaikas buvo prisirišęs, buvo močiutė. Ir močiutė mirė, kai vaikui buvo 6 metai ar 8. Ir jeigu su tėvais nebuvo stipraus emocinio ryšio, močiutės netektis gali irgi suformuoti šitą paliktumo schemą. Taip pat ši schema gali susiformuoti, jeigu įvyksta skyrybos ir nutrūksta ryšys su vienu iš tėvų, vėl vaikas gali išmokti bijoti, labai stipriai bijoti, kad bet koks svarbus ryšys gali nutrūkti ir bet koks svarbus žmogus gali bet kada dingti. Ir ši schema, vadinamoji paliktumo schema, priklauso vienai iš 5 kategorijų, į kurias yra skirstomos visos vaikystės schemos. Tai aš dabar trumpai apibūdinsiu tas kategorijas. Ir pirmoji kategorija, su kuria gali būti susijusios mūsų vaikystės schemos, yra apie tai, kad nutruks mums svarbus ryšiai arba mums svarbus žmonės mus atstums. Ir jeigu mes turime schemų iš šitos kategorijos, tai galbūt ir pastebime, kad mums baisu užmegzti artimus ryšius, arba jeigu juos užmezgame, mums baisu, nuolat nerimaujame, kad galime prarasti šituos ryšius. Ir tai gali būti ryšiai ne tik tai su atskirais žmonėmis, bet ir su grupėmis. Jeigu mes turime schemų iš šitos kategorijos, gali būti, kad mums sunku yra jausti, kad priklausome grupiai, kad priklausome darbo kolektyvui, kad priklausome savo šeimai, kad esame tos šeimos dalis, kad priklausom savo giminiai ar bet kokiai kitai grupiai, kuri mums yra svarbi, bet jeigu mes turim su ryšiais, su buvimu priimtam susijusių schemų, tuomet gali būti, kad aš tarsi nesijaučiu, kad iš tikrųjų priklausau šitai vienai ir kitai man svarbiai grupiai. Viena be paliktumo schemos, dar viena čia svarbi schema yra vadinamoji socialinės izoliacijos schema. Ir ji dažniausiai
susiformuoja tuo met, kai žmogus arba jaučiasi balta varna savo šeimoje, kažkoks kitoks vaikas. Tai vienas gana dažnas variantas, kuomet vaikai jaučiasi baltos varnos, yra, kai jie yra, pavyzdžiui, jautrus ir kūrybiški, o visi kiti žmonės šeimoje yra daugiau racionalūs, daugiau tiksliųjų mokslų atstovai, daugiau tokie praktiški, techniški žmonės. Ir toks vaikas gali jaustis, kad jis kažkoks kitoks, balta varna, kaip jau sakiau, ir tarsi nesijausti tos grupės dalis. Taip pat toks vaikas gali jaustis kitoks ir tarp kitų vaikų, pavyzdžiui, darželyje ar mokykloje. Ir tuomet formuojasi socialinės izoliacijos schema. Tai kai žmogus turi socialinės izoliacijos schemą, jis dažnai turi įstikinimą aš kitoks ir tą savo kitoniškumą suvokia kaip minusą. Kad aš dėl to, kad esu kitoks, aš negaliu jaustis susijęs su kitais šitos grupės nariais. Kita labai svarbi schemų grupė yra schemos susijusios su autonomija ir su mūsų pasitikėjimu savo kompetencijomis. Ir dažnai, jeigu kalbant apie pirmąją grupę, kuomet mes nepasitikim savo ryšiais su kitais žmonėmis, tai dažnai žmogus būna augęs arba šeimoje, kur ryšiai buvo gana šalti, arba šeimoje, kur ryšiai buvo pernelyg intensyvūs. Pavyzdžiui, mama arba tėtis buvo labai emociškai intensyvūs žmonės, patirdavo emocijų protrūkius ir panašiai. Ir tuomet mes galim nepasitikėti savo ryšiais su kitais žmonėmis. Tuo tarpu antrojoje kategorijoje, kuomet mes turime sunkumų su autonomija ir pasitikėjimu savo kompetencijomis, dažnai žmonės būna augę pernelyg globojančioje aplinkoje. Jeigu pernelyg daug dalykų darydavo už mus, mūsų artimieji, pernelyg stengiasi mus apsaugoti. Ir kitas dalykas, ko dažnai būna trūkę augant, tai yra padrasinimo. Ne? Tam, kad mes išaugintume pasitikėjimą savo kompetencijomis, kad išaugintume savo autonomijos jausmą, mums labai reikia padrasinimo ir palaikymo ir ypač to reikia jautriems vaikams. Ir kaip žinia, jautrių vaikų nėra tiek mažai, jautrių vaikų yra apie 20%, tai yra vienas maždaug iš 5 vaikų yra jautrus vaikas ir tokiam vaikui itin svarbu, kad jo artimieji ne tiek jį perdėtai globotų dėl jo jautrumo, bet globotų pakankamai ir kartu nuolat drąsintų ir skatintų bandyti, patirti ir nebijoti padaryti klaidų, nes jautrūs vaikai dažnai būna ir į perfekcionizmą linkę. Tai ypač jautriems vaikams labai svarbu autonomijos jausmui ugdyti, padrasinimas, paskatinimas, įgalinimas iš artimųjų pusės. Dar viena schemų grupė yra schemos susijusios su ribomis. Ir jeigu žmogus turi schemų šioje srityje, tai arba yra sunku su savidisciplina, tai yra sunku suvaldyti savo impulsus ir siekti ilgalaikių tikslų, arba sunku yra matyti realistiškai savo privalumus ir trūkumus. Tai žmogus, kurio ribų poreikis nebuvo adekvačiai patenkintas ir kuris turi būtent ribų srityje schemų, kartais turi vadinamąją grandioziškumo savęs aukštinimo įveiką, kuomet mes tarsi bijome truputėlį pamatyti realų save ir labai akcentuojame savo privalumus, savo galėjimus ir kartais tai darome ir perdėtai tarsi aukštindami save. Tai šie sunkumai dažnai kyla žmonėms, kurie turi schemų būtent ribų srityje, realistiškų ribų srityje. Ir dar liko dvi schemų grupės, tai
viena schemų grupė vadinasi sustelkimas į kitus arba orientacija į kitus. Ir žmonės, kurie turi šios srities schemų, paprastai būna labai susitelkę į pritarimo siekimą iš kitų žmonių. Ir dažnai pastebi, kad jeigu, tarkim, net ir atpažįsta, kad turi tam tikrą vertybę arba tam tikrą norą arba tam tikrą poreikį, jeigu kitas žmogus, kuris yra svarbus tam norui, nepritaria arba mato tą situaciją kitaip, tai žmogus, kuris pernelyg orientuojasi į kitus, yra linkęs pernelyg greitai nusileisti, pernelyg greitai paklusti ir dėti pastangas, kad gautų kito žmogaus pritarimą, bet kokia kaina. Ar ne? Tai jeigu mes turime šitos srities schemų, tai galbūt pastebime, kad kartais mums sunku, net jeigu ir suprantame, kad mūsų tikras noras yra priešingas, mums sunku tą norą laikyti svarbiu, sunku tą norą išsakyti, jeigu žinom, kad kitas mums svarbus žmogus tam norui nepritars. Kito žmogaus nuomonė mums sveria daugiau negu mūsų pačių nuomonė arba mūsų pačių jausmai arba vertybės. Ir paskutinė schemų kategorija yra kategorija, kuri vadinama perdėtas budrumas ir perdėtas susivaržymas. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad žmonės, kurie turi perdėto budrumo kategorijai priklausančių schemų, dažnai yra linkę išdidinti pavojus ir išdidintai suvokti tikimybę, kad įvykiai susiklostys blogai. Ne? Tai reiškia, kad mes galbūt pastebime, kad dažniau katastrofizuojame, įsivaizduojame kažkokias labai blogas pasekmes, kurios galėtų įvykti. Galbūt pastebime, kad dažniau pesimistiškai matome situaciją, net jeigu ir nematome, nenumatome katastrofos, galbūt sunku yra tikėti, kad bus optimistiška kažkokia įvykių eiga ar baigtis. Taip pat žmonės, kurie turi schemų iš šitos kategorijos, yra itin linkę į tokį labai stiprų savęs kontroliavimą ir perfekcionizmą. Tai tas, kaip minėjau, tai yra ne tik perdėtas budrumas, bet ir perdėtas susivaržymas. Tai reiškia, kad jeigu mes turime iš šitos schemų kategorijos schemų, galbūt labai suvaržome savo jausmus, stengiamės jų neparodyti, jų neišreikšti. Ir jeigu turime labai aukštų standartų schemą, kuri veda į perfekcionizmą, galbūt ir praktikuojam ir stengiamės atitikti tuos labai aukštus standartus. Ir taip pat gali būti, kad aukštus standartus taikome ne tik sau, bet ir kitiems žmonėms. Ne, galime taikyti labai aukštus standartus savo artimiesiems, savo partneriui, savo vaikams, savo kolegoms, visiems žmonėms, kurie kažkaip yra su mumis susiję. Tai apie schemas galima kalbėti ilgai ir šiuo atveju aš tiesiog glaustai norėjau pristatyti schemų kategorijas ir kokios schemos, kokių sunkumų mums gali kelti. Ir paprastai vienas iš požymių, kad galbūt tai iš tikrųjų yra mūsų vaikystės schema, yra tai, kad mes turime labai ilgai trunkančių sunkumų šioje srityje. Tai paprastai, jeigu sunkumus kelia mūsų vaikystės schemos, mes galim atsisukę atgal, žiūrėdami į savo gyvenimą, dažniausiai galime matyti, kad mes visada turėjome sunkumų šitoje srityje. Tik tai priklausomai nuo aplinkybių, jie gali labai skirtingai atrodyti. Tarkim, žmogus, kuris būdamas 40 metų kreipiasi, sakykime, dėl depresijos pagalbos, gali būti, kad depresija žmogus susirgo todėl, kad nebepajėgė atitikti savo paties perfekcionistinių lūkesčių visose gyvenimo srityse. Bet kai žmogus atsisuka atgal į savo gyvenimą, dažnai pastebi, kad tie perfekcionistiniai lūkesčiai sau visada buvo.
Tačiau, kai žmogus turėjo mažiau atsakomybių savo gyvenime, jis arba ji tiesiog galėjo geriau tuos standartus atitikti ir dėl to nesusirgo depresija. O kai jau nebepajėgė, kai atsakomybių tiek išdaugėjo, kad ta našta tapo nebepakeliama ir nebeįmanoma atitikti tų standartų, tada žmogus susirgo depresija. Ir taip pat gali būti ir su bet kokia kita schema ar schemų grupė, jeigu tai iš tikrųjų yra mūsų vaikystės schema ir būtent mūsų vaikystės schemų aktyvacija mums kelia problemų, tai labai dažnai matysime tą ilgalaikę tendenciją, kad šitos problemos mūsų gyvenime arba tokios rūšies problemos egzistavo nuo seniai. Ir truputį apie tai, kaip galima gydyti šias vaikystės schemas, nes tai ir yra esmė, tai ir yra pats geriausias dalykas, ką mes galime įsivardinti savo, kad jeigu, net jeigu tos mūsų vaikystės schemos egzistuoja keletą dešimtmečių, mes turime galimybę jas švelninti. Ir pats pirmas žingsnis, kurį labai svarbu išmokti daryti, tai yra įsisąmoninti, kuomet mūsų vaikystės schemos aktyvuojasi. Mes nieko negalėsim pakeisti, niekaip negalėsim savo schemų perdirbinėti ir švelninti, jeigu net pažinsime, kuomet jos aktyvuojasi. Todėl dirbant su savo vaikystės schemomis, darbas visada prasideda pirmiausia nuo išmokimo atpažinti, kuomet aktyvuojasi schemos ir kai schemos aktyvuojasi, jos taip pat aktyvuoja vadinamuosius schemų režimus. Tai ką tai reiškia, kad dažniausiai arba įsijungia mūsų vaikiški režimai, galbūt pažeidžiamas vaikas, galbūt piktas vaikas, arba taip pat gali įsijungti vadinamieji įveikos režimai, kuomet man, pavyzdžiui, labai norisi staiga atsitraukti nuo tos situacijos, arba kyla didžiulis noras sukontroliuoti situaciją, išspręsti ją greitai, arba kyla noras kažko pavartoti, kad užsimirščiau, eiti valgyti, eiti žiūrėti kažkokį serialą ar kažkaip kitaip atsitraukti nuo to, ką suvokiu, nuo to, ką jaučiu. Ir gali įsijungti vadinamieji kritiški režimai, kuomet mano galvoje tarsi pradeda eiti dažniausiai save nuvertinančių, save kritikuojančių minčių srautas. Ir visi šitie režimai, jeigu jie aktyvuojasi stipriai, jeigu staiga pasijuntu kaip bejėgis vaikas, arba jeigu staiga atpažįstu, kad mano galvoje įsijungia labai piktas, kritikuojantis, nuvertinantis balsas, tai labai tikėtina, kad tai reiškia, kad aktyvavosi viena iš mano vaikystės schemų. Ir kai aš galiu visą tai atpažinti, galiu vis labiau per įvairių perdirbinėjimą šitų patirčių, galiu vis geriau atpažinti savo poreikius ir vis geriau atsiliepti į tos poreikius. Ir ką tai reiškia, kad mes po truputį mokomės žingsnelis po žingsnelio būti sau tokiu suaugusiu žmogumi, kokio mums trūko vaikystėje. Nes jeigu mes turime vaikystės schemų, ir ypač jeigu jų yra daugiau ir jos yra stipriai išreikštos, tai labai dažnai rodo, kad mums vaikystėje trūko tokio suaugusio žmogaus, kuris būtų iš tikrųjų galėjęs suprasti ir atliepti mūsų emocinius poreikius. Ir vienintelis kelias išmokti iš tikrųjų tinkamai pasirūpinti savimi yra tapti pačiu savo tuo suaugusi žmogumi, kuris gali atpažinti mūsų poreikius ir į juos adekvačiai atsiliepti. Tai yra nekritikuoti save dėl to, kad turime poreikį, neatstumti save, nepasakyti, kad mūsų poreikiai nesvarbus, o atvirkščiai atpažinti savo poreikius, priimti juos kaip svarbius ir rasti tinkamus būdus šiais savo emociniais poreikiais iš tikrųjų pasirūpinti.